Tai Jonai, su pergale tokios gana įtemptos rungtynės, atrodė, kad jūs lystė iš rankų viskas ir gale spurtavot. Turbūt patirtis nulėmė? Na, iš tikrųjų, tai jo, truputėlį išmušė iš vėžių mus jų zoninė gynyba, bet galiausiai, sakykime, individualių veiksmų dėka daugiau negu komandinių pasisekė laimėti, plus tikrai gale sužaidėm tikrai neblogai gynyboje. Ir atkovojom kamuolius ir neleidom jiem taip lengvai įmesti paskutinę minutę, pusantros, tai tas irgi padėjo gerą gynybą. Jeigu mano statistika suburta ganėtinai solidi, amžiaus vidurkis 30 metų ir turbūt ir viltis yra gana nemažas dedamas į komandą šis metas. Tai aišku, kad viltis yra dedamos tikrai nemažos, sakykime, turime žaidėjų, kurie žaidė Eurolygoje ir jaunų žaidėjų, ypač graikų, kurie, sakykime, yra perspektyvus ir galvojam apie NBA ir taip toliau, tai manau, kad turim tikrai neblogą tokį, kaip pasakyti, miksą žmonių, kurie radom dabar tokį, kaip susižaidėm per tą 2 mėnesius, nes iš pradžių tikrai buvo sunku, turėjom ir 4 pralaimėjimus iš eilės ir taip toliau. Dabar susižaidėm ir tikėkimės taip dar labiau kilsim į viršų žaidimo prasme. Bet realiai atrodo, kad Graikijos lygoje šiek tiek sunkiau sekasi negu čempionate. Nežinau, iš tikrųjų Graikijos lyga yra tokia labai specifinė lyga, kur labai daug yra rizikuojama ir labai daug yra žaidžiama su tavo silpnybėmis, kur jeigu būna, kad nepataiko pirmo ir antro tritaškio, tai žmonės net neina tavęs dengti. Atsuka tau nugarą ir po to žiūri, kaip čia dabar mest. Nei verštis, nei mest. Nu, toksai kartais išmuša iš vėžių kai kurios žaidėjus. Tai čia tokia yra Graikijos lyga. Mes neturim čia tokių atletiškų žaidėjų. Jinai gal nėra, sakykime, labai jau tokia išreikšta kažkokiais atletiškais žaidėjais, apart Panathinaikos ir Olympiakos, kai jie buvo pirmoji lygoj. Taip, kad dabar tokia, nu, gaunasi, visi prieš visus gali žaisti, nori žaisti, reikia visur kovoti. O pačiam reikia laiko šiek tiek po čempionato pasaulio atsigavimui, tokiam įsivažiavimui? Tai aš dar iš tikrųjų nelabai jaučiuosi, kad ir dar po šiai minutėje esu atsigavęs. Tikrai dabar gal fiziškai jau ateina tas atsigavimas, bet dar vis tiek truputėlį jaučiasi toksai gal psichologinis nuovargis, tau kad nefinišavom taip, kaip norėjom, tas toksai po to nebuvo to poilsio, iš viso tiesiai atskridau iš Kinijos, atskridau tiesiai čianais, pradėjom treniruotis ir tas toksai, kaip pradėti treniruotis, bloga gaida, toksai užtrunka truputėlį, kol grįžta tie psichologiniai dalykai atgal. Čia tokia nauja gaida yra iš Lietuvos. Vakar paaiškėjo, kad treneris naujasis bus Darius Maskaliūnas. Kaip pačiam šitas pokytis? Tai pokytis, manau, yra viskas gerai. Girdėjau ten tų kandidatų pavardės kitų, tai manau, čia buvo kaip ir vienintelis rimčiausias. Ir nieko, manau, kad nenustebino, kad jisai ir tapo to treneriu. Ir kaip ir parodė balsavimas, kad nelabai kiti ir buvo svarstomi. Pačiam neteko dar su jos siekti prieš paskirimą arba paskirimą? Ne, prieš paskirimą neteko, o po paskirimo teko. Ta prasme, pasveikinau su naujom pareigom ir viskas, o toliau reikia, manau, kad ir be žaidėjų jūs jau ganėtinai užknisat su savo klausimais ir rašymais ir skambinimais. Tai jūsų santykiai tarpusavyje taip daugiau kaip draugai, negu kad yra treneris ir žaidėjas, ar ne? Nu, jo, sakykime, kaip pasakyti, kai jisai buvo asistentas, jisai tikrai buvo, kai buvo asistentas komandoje, kurioje žaidžiau, tai Žalgirį dar prie Grygo, tai tikrai jisai mokėjo suburti komandą ir buvo tikrai tas žmogus, ir toks daugiau buvo kaip draugas negu kaip treneris. Dabar, aišku, pasikeitė, praėjo jau 10 metų nuo to, bet aišku, mes pabendraujam, pasikalbam ir tikrai nematau, ta prasme, tikrai esame draugai ir bendraujam, bet nematau tame problemos, kai
kai ateis laikas dirbti kartu. Tai gal ir pažadėjo draugui ar treneriui, kad vasarį padėsit komandą, ar dar anksti kalbėt apie tai? Tai čia nėra ką žadėt, pakviesi ir važiuosi, nepakviesi ir nevažiuosi, tai čia pas mane paprasta kalba, aš to, kaip jau minėjau, pas mane tu nėra, skambino, neskambino, įžeidė, neįžeidė, reikia ir važiuoji, nereikia ir nevažiuoji ir nieko čia. Čia tik darbas. Trumpai apie Graikiją grįžtant, ar jau trūksta Olympiakos kažkuria prasme vat, čempionate? Yra toks kažkoks jausmas, kad kažko vat, čia nėra iki galo? Mums tai ne. Mums tai netrūksta. Pakankamai darbą. Ypač dabar, kai yra tų, žaidžiam po dvi varžybas į savaitę, yra pakankamai tas krūvis, tai dar viena tokia aukšto lygio komanda būtų papildomas krūvis, o mums kaip ir jos netrūksta, o manau, kas liečia fanus ir visus kitus, tai jau čia jau aišku, kad nėra to tokios priešpriešos ir tos pagrindinės dvikovos, apie kurią visa lyga buvo anksčiau kuriama, tai manau, tas trūkumas, manau, jaučiasi. O ne keista, kad taip greit sumažėjo vienu lietuviu Graikijoje šio sezono pradžioje? Nežinau, iš tikrųjų, čia jau jų reikalai, kiekvienas sprendžia savo reikalus, Mindaugas norėjo daugiau žaisti, tai yra, taip pasakyt, suprantama, kiekvieno žaidėjo noras yra toksai, jeigu kiti pasirenka pasėdėti ant suolo, kiti išvažiuoja, tai čia kiekvieno yra sprendimas ir dabar pažiūrėsim, kaip tas sprendimas pasiteisins ir viskas, sieksim toliau. Gal užsuksit penktadienį pasižiūrėti Žalgirio su Olympiakos rungtynį? Ne, neužsuksiu, nes penktadienį per pietus išskrendam į Salonikus žaisti varžybų. Tai, tu užduosi klausimą ar sieną? Aš vieną uždaviau, aš jau ramus. Baigiai savo? Gerai. Piktiems dėdėms ir tetoms iš Seimo atsibodo mano veidas. Ir ne tik mano. Konkurentams atėjo dar sunkesni laikai. Užsidarė visus statybus. Didžiai grįžo groti savo klubus, o kai kas apskritai bijo garsą išleisti į eterį. Kaip bus susibėt? Dar geriau negu bet kada. Susibėt viskas aišku.